Labas, aš Vilius iš V-School ir šiandien jums pristatysiu Gamma Plus Boosted Up kirpimo mašinėlę. Šiandien apžvelgsime 3 dalykus – mašinėlės komplektaciją, techninės specifikacijas ir mano asmeninę patirtį su šia mašinėlė. Pažiūrim, ką turim dėžutės viduje. Krovimo stovas, kirpimo mašinėlė, 2 papildomi skinai dizainui pakeisti, magnetiniai antgaliai ir papildomos detalės kaip svirtelės, atsuktuvėlis ir alėjukas. USB krovimo laidas ir USB-C krovimo laidą. Šią mašinėlę galima krauti tiek paprastu USB, tiek USB-C krovimo laidu. Pašnekėkim apie mašinėlės techninę specifikaciją. Ši mašinėlė turi 7200 apsisukimų per minutę variklį, kas man atrodo kiek mažoka, bet iš tikrųjų ši mašinėlė visiškai nesusiduria su jokiom problemom kerp. Mašinėlė turi 45 mm Black Diamond Carbon DLC peiliuką. Kaip ir visi Gamma Plus peiliai yra itin aštrus, tai jokių problemų su peiliu nėra. Šios mašinėlės baterija laiko lygiai 2 valandas, o jį pasikrauna per 2,5 valandos. Bet kadangi mes turime šį krovimo stovą, mums niekad nereikia jaudintis dėl išsikrovimo. Mašinėlės dizainas ir ergonomika. Mašinėlė turi pirštų padėtim vietas ant nugarėlės ir taip pat turi pirštų padėčiai vietą šitoje vietoje, kur langelis, per kurį matosi variklis. Ant seno modelio būdavo plokštus paviršius, bet dabar jie padarė įdubusi, dėl ko yra daug patogiau laikyti mašinėlę rankoje. Mašinėlės surinkimo kokybė yra nepalyginamai geresnė už senąjį modelį. Plastikas yra storesnis, bet ji išlaikė tą patį svorį ir nėra sunkesnė. Mano asmeninė patirtis su Gamma Plus Boosted Up kirpimo mašinėlė. Ilgą laiką naudojau senąjį Boosted modelį. Man jis labai patiko, tačiau jis turėjo kelias problemas. Būdavo, kad sugesdavo mygtukas, mašinėlės korpusas buvo prastesnis ir ji gerokai garsiau dirbo. Ši mašinėlė ištaisė visas senas problemas ir pristatė patobulintą versiją senos mašinėlės. Šią mašinėlę rekomenduočiau tik patyrusiam barberiam, dėl to, kad šie peiliai, apskritai visi Gamma Plus peiliai yra labai aštrus ir jie jums neatleis klaidų kirpimo metu. Tai tiek apie Boosted Up ir pasimatysim sekančią apžvalgoje. Iki!